Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 314. Gyvename tokiais labai įdomiais laikais, dar niekada Seime nebuvo sprogas toks melo pulinys. Apie tai šiandien ir kalbėsime, bet pradžioje, kaip visada, noriu padėkoti, kad jūs palaikote mus, kad palaikote tiek finansiškai, palaikote tiek siūsdami įvairiausią medžiagą ir palaikote dalindamėsi mūsų šito video, visais video mūsų su kitais ir net su tais, kurie vis dar negali patikėti, kad jos taip primityviai visus 30 metų apgaudinėjo šitą landsbergistų šaiką. Bet kaip visada, pradedame nuo gerų žinių, jeigu tik surandam nors menkiausią gerą žinelę. Lietuvos ledo skulptorių komanda Amerikoje pelnė laurus, apdovanojimus, garsino Lietuvą ir tai jau ne pirmas šitų skulptorių apdovanojimas. Kituose festivaliuose jie taip pat pelnė aukščiausius apdovanojimus. Tikrai puikiai komanda, sveikinam skulptoriam, bet šitoj vietoj reiktų pasakyti didžiulė gėda. Apgailėtinai pasilgė kultūros ministerija eilinį kartą neskyrusi finansavimo mūsų skulptoriam, kurie garsina Lietuvą ir stebina visą pasaulį savo darbais. Fantastiniai rezultatai jau ne pirmą kartą, kaip minėjau, įvairiuose ledų skulptūro festivaliuose. Ir kultūros ministerija sako, ai čia biški nieko to, ką mes dabar turim pinigų skirti. Čia bus, atsiprašau, šūdų šau, čia bus surudijusių vamdžių šau, o ten dar mūsų geras bičiulis Gediminas Jaunius, smigęs dar ten vartysis ir ten bus performance'as. Tai va ten bus, nu kokia suprantat, 50-60 tūkstančių išeina, nu suprantat, ir niekas nelieka va taip. Va čia tokia apgailėtina situacija, beje, tas kairys kultūros ministras yra teisiamos liberalų sąjūdžio partijos narys, kurios pirmininkė Čmilytė įsipainiojus į melo skandalą. Jau švelniai taip priejo prie to. Melavo visiems taip šlykščiai, kad net, nu, čia yra net pavadinti tai gėda yra per švelnų. Šiaip padorus žmonės seniai būtų atsistatinę. Paaiškėjo, kad visa grandinėlė tokia paaiškėjo, kad Čmilytė gavusi penktadienį informaciją iš generalinės prokurorės, tą patį penktadienį, kas liepė, susitiko su Piš Šimonyte, tipo apie tai nekalbėjo, bet po Piš Šimonytės gautos informacijos ir pokalbių su kitais, matyt, bosais landsbergistų, buvo nutarta, kad Morkūnaitė, tai yra frakcijos seniūnė, skambins į Čilę ir perspės pedofiliją sunkiu, labai nusikaltimu, sunkiu įtariamą savo frakcijos Seimo narį, kad tas parašytų pareiškimą palikti Seimą greitai. Tada greitai buvo suorganizuotas VRK posėdis, kas irgi tik dar kartą įrodo, kad VRK praktiškai tarnauja kaip šuniukas landsbergistam. Čia šitoje vietoje aš irgi esu labai nustebintas, nors jautėsi, kad jie tarnauja, bet kad va taip, fas antradienį, kad būtų posėdis, antradienį jie atleidžia staigiai Seimo narį ir galvojo, kad jau va taip planelis jų toks ir įvyks. Vienok, informacija išlindo ir kad Išdavė, pardavė iki teisminio tyrimo sužinotą informaciją iš prokurorės Čmilytė. Čia yra realiai gal ne tiek kriminalinis nusikaltimas, bet moralinis tai faktas. Šiandien dar tai yra ketvirtadienis filmuojama laida, jinai pasakė, kad žinokit, man tai nieko nesakė, tik pasakė, kad nu tas įtariamasis Seimo narys yra iš liberalų, ne iš liberalų frakcijos, o prokurorė paneigė jos žodžius ir dar kartą pasakė, patvirtino praktiškai, kad Čmilytė melavo. Melavo beje ir konservatorių frakcijos seniūnė Morkūnaitė tą. Jinai tik paskiau prispaustą įrodymą prisipažinti, nu taip, aš skambinau ir perspėjau.
O juk mesgi prisimenam, kad tas sausio pabaigos dienom, tom 20, 21, 22, 23, kai šitas skandalas įsibujojo, ta pati Morkūnaitė frakcijos seniūnė sakė, žinokit, nežinau, kokį čia tas Bartoševičius, nu, suprantate, atsistatydino, buvau nustebinta truputuką taip, ir po to parašiau aš, reiškia, didžiulę padėką jam už darbą Seime, už gerumą, už gudrumą Seime, ką dabar ir matote savo ekrane. Šlikštus melas liejosi jau tada. Ir neaišku, ar ir dabar dar nemeluoja. Antra vertus, ten pat melavo ir Čmilytė, kuriai Seimo pirmininkė gal netyčia išplepėjo informaciją, sakydama, nu Bartoševičius jau toks puikus bičiukas, jau taip su jaunimu jis moka dirbti. Jo, taip moka dirbti su jaunimu, kad be prokuratūros įsikišimo, kaip sakyt, jo darbo sustabdyti kitaip ir nebuvo galima. Ir šlikščiausia yra tai, kad jis būdamas Seimo nariu darė sunkius nusikaltimus. O jisai darė juos tikriausiai ir prieš Seimą. Ir manau, kad jo užkulisinė veiklytė visą tą žinojo ne vienas frakcijos narys, bent jau įtarė ir slėpė šitą nusikaltimą. Nes ten toj konservatorių partijoj tų tokių, kaip sakyt, keistos orientacijos bičiukų ten yra nemažai. Mes jau rodėm įvykius ir Utenoj, Pupinio, dabartinio Seimo nario padėjėjas konservatorius tvirkino vaikus. Kaune prieš kelis metus sugautas konservatorius su nepilnamete atlikinėjęs aistros seksualinius tenkinimus. Tas pats Slušnys, dabartinis Seimo narys, slėpė nusikaltimus seksualinius prieš vaikus. Majauskas buvęs tos pačios partijos ir, nu, sakysim, jeigu taip jau žiūrėt plačiau, ir Šakių meras dabartinis, tikiuosi, kad jau neišrinks. Ir tas yra tos įmantrios orientacijos, irgi buvo kaltinamas priekabiavęs prie kito vyro, jauno vyro. Ir čia, jeigu taip pabarsti, čia iš tikrųjų tokia supuvusi partija, kad čia yra šlikščiau negu šlikštų. Smarvė prasidėjusi Seime nuo vieno Bartoškos mėšlytininko. Taip, garmėjo ir nudundėjo per visą Lietuvą labai stipriai. Aš net pradėjau abejoti, ar dviračio šou artistai, komandos žmonės, kai kurie nežinojo va tokių šito įtariamojo pomėgių. Čia tiesiog spėjimas, bet pagalvot apie tai reikėtų. Beje, jeigu jau užkalbėjom apie tą melavusią frakcijos seniūnę, kuri turėtų būti atstatydinta iš frakcijos seniūnės, turėtų atsistatydinti pati, turėtų. Tai, jos mama, pasirodo, buvo TSRS aukščiausios tarybos deputatė. Taip, kad šita Morkūnaitė yra iš labai garsios senų komunistų giminės. Čia kaip tik matot spisak deputatov Verkhovnogo Soveta SSR ir jos pavardė Morkūnienė Teodora Aleksevna. Toliau pasižiūrėkime Morkūnienės biografiją ir matome Morkūnaitė Mikulėnienė, jos motina yra Teodora Morkūnienė, būtent apie tai mes ir kalbame. Tipo visuomenės veikėja ir Tėvynės sąjungos nariai nuo 93 metų, jos mamaitė. Ir čia matome, kaip ta Morkūnaitė su profesorium giliuose bučinukuose paskendusi. O profesorisgi ir šalia Bartoškos stovėjo, ir šalia dar kitų, ir jo nukėlis šalia Bartoškos, ir šita sena senų komunistų, o į TSRS aukščiausiąją tarybą deputatų ten nepartinių niekas nerinkdavo. Tais laikais vyresnio amžiaus žmonės puikiai atsimena. Seni iki kaulų smegenų komunistai. Ir tokioje aplinkoje išaugo šita nevatai antirusininkė, kurios mama Maskvoje labai, kaip sakyt, dosnę duona valgė ir deputatai gaudavo labai daug privilegijų.
To TSRS aukščiausios tarybos deputatai gyveno kaip inkstai taukuose. Štai tokia šeiminėlė ir toks jos globėjas. Senelis Vytautas Landsbergis. Aš manau, kad čia per daug viskas akivaizdu, kad dar būtų galima abejoti kom nors kitu. Važiuojame. Tolin. Pykčio priepolis. Atkreipkite dėmesį. Markius Sukesen. Aišku, čia išgalvota matyta jo ir vardas ir pavardė. Jisai rašo. Kai maršisto namas dega, aš ateisiu pašokti ant pelenų ir pasijuokti tiesiai į jų vaikų nuverktus suodinus veidus. Va toks, švelniai tariant, iškrypęs, išsigimeliškas parašymas. Sveiko proto žmogus taip nerašys, joks sveiko proto žmogus nesidžiaugs net ir priešui sudegus namo. Išskyrus va tokius landsbergistus, kurie ragina tiesiog, va čia yra raginimas fiziškai susidoroti su kitaip mąstančiai, su žmonėmis, kurie gina konstitucinės vertybės. Čia landsbergistų šaikutė. Per žmonės bando įbauginti žmonės, kurie stengiasi atstatyti konstitucinę santvarką Lietuvoje, kurie stengiasi atstatyti konstitucijos veikimą Lietuvoje. Ir tie patys žmonės, jau rodim, tie patys va tokie įkakotukai, kryžium krenta, dangstydami šitą visą ištryškusį žiaurų, smirdantį pūlinį melo ir pedofilijos Seime ir sako, nu čia jokių slaptų pedofilų nėra. Čia aš turiu omeny apie Šuriką, kalbėdamas jau praeitoj laidoj rodėm, bet aš parodysiu dar kartą. Ir čia visų jų tokia moralė. Jie, kaip sakiau, ant savęs ne dramblio nepamatys, o ant kito mikroninį plaukelį padarys drambliu. Ir čia jų patyčios, jų pyktis, jų cinizmas, jų įžūlus pasielgimas va toks. Čia tiek šlikštu, kad ir šitie žmonės dar kai ką vadina, jie tokie pykčio prislėgti, o čia jų pačių, nu, čia ne pykčio kalba, čia ne pykčio kalba. Beje, truputėlį užmiršau visam šitam skandalę tiek pedofilijos, tiek melavimo aukščiausių valstybės pareigūnų, Seimo pirmininkė, premjerė, valdančios frakcijos, seniūnė, patys aukščiausi praktiškai valstybės pareigūnai. Landsbergis, partijos pirmininkas, sako, pavargau, einu atostogų. Bent jau Landsbergis Gabrieliukas oficialiai atostogų išėjo. Beje, priminsiu, kai įsibujojo į Kaliningrado tranzito skandalas ir Europos Sąjunga treptelėjo ne tai, kad kujytė, bet dar ir kumšiais pamojavo. Tiek Šolcas, tiek Makronas, didžiausios Europos Sąjungos valstybės, ir pasakė, jūs ten nemalkit šudo, seniai viskas parašyta, ką jūs turėjo daryti ir nepažeidinėkit susitarimų. Landsbergis irgi sako, nu, matau, kad čia kvepia, atsiprašau, neskaniai, tai aš atostogaut. Ir jisai, kaip konfliktas, kaip problemos, jisai tepa slidės. Antra vertus, nu, žinot, Landsbergis bent jau pasakė, kad jis išeina atostogų. Tepa slidės, taip sakant. O kur mūsų prezidentas? Didžiausia per visą atkurtos nepriklausomybės Lietuvos parlamentarizmo istorija, didžiausia problema, didžiausias skandalas. Seimo narys, būdamas Seimo nariu, įtariamas pedofilija ir aukščiausi pareigūnai, tai yra antras, trečias asmo valstybėje po prezidento, pagauti meluojant ir dangstant įtariamą pedofilą. Prezidentas pilnatys, oi, pirksiu teleskopą, žiūrėsiu į pilnatį, žinokit, oi, kur prezidentas? Kur prezidentas, kur mato žmogus, kur jo vertinimas, kad parlamentinė krizė akivaizdi ir kam jisai turėtų parekomenduoti. Padėti visus mandatus ir čiošti toli, kad nė kvapo Lietuvoje nebūtų.
Ar jisai pats gal su Bartoška susikabinę už parankių tyliais žiemos vakarais lankė paslaptingus klubelius. Čia, kadangi nėra žmogaus pozicijos, gali prisigalvoti, ko tik nori. Žmonės ir prisigalvoja. Pagalvoti reikėtų kiekvienam, man abejonių dėl prezidento apskritai gebėjimo būti valstybės vadovu yra net gal sakyčiau per daug. Kita naujiena jau truputėlį iš kitos sferutės, palikime tą smirdantį gumulą, visą konservatnikų smirdantį gumulą ir pereikim prie kitų temų. Pasakiau, palikim tą konservatorių smirdantį gumulą nuo šaly, bet nu, niekaip. Jūgi pritripta per 30 metų kiekvienam kampe po tokį smirdantį gumuliuką, užkonservuota va taip yra. Ir kur tik pirštų dursi, ten pratrūksta senas įsisenėjęs pulinys. Kaip ir Šilutėj. Šilutėj pokyčiai Šilutės savivaldybės taryboje, nes pagautas, neblaivus už vairo, savivaldybės tarybos narys, atspėkit kokios partijos. Būtent tos pačios konservatnikų landsbergistų partijos narys su tokiu nekukliu promiliu skaičiuku. Tiesa, jam padorumo užteko ir jisai atsistatydino iš tarybos. Girta tik pagavo ir iš karto atsistatydino. Dar, sakysim, galima gerbti žmogų už padorumą. Ir čia pavyzdys va tiem Vilniui esantiem vertybininkam, kurie netgi turbūt žmogų nužudytų, pagautų jo su krūvinu peiliu ir sakytų, nu čia žinokit yra maršistų užmačios mūsų kompromitot. Vat tokia ten šlikštinių šaika sėdi Vildiui. Tai bent jau Šilutės va šitam konservatoriui reikia, kaip ir sakyt, padėkot už pakankamai garbingą sprendimą palikti savivaldybės tarybą ir negadinti ten oro. Antra vertus, žinot, jeigu su tiek promilių važinėjo, tai įtarčiau, kad čia ne pirmas kartas. Beje, kad, kaip sakiau, kiekvienam kampe, kur dursi ten tokie konservatoriai, tai prieš 10 metų analogiška situacija buvo Kauno rajone. Dabar vėl kandidatuojantis į tarybą Česlovas Paulauskas, tarybos narys, irgi virš 2 promilių, ne tik, kad smigęs kaip šiufeliukas važiavo, bet dar ir su ginklu. Po medžioklės biškį padaugino ir važiavo prieš eismą daug kilometrų. Tiesa, aš netgi kažkada kalbėjau su Larisa Kalpokaitė, tai jie tą prieš eismą važiuojantį girtą gražolį, kandidatą į tarybą, konservatniką beje irgi, sutiko pakeliui ir vos neįvyko avarija, kur visą domino trupė važiavusi su mikroautobusu būtų tikrai su traumom ir gal net ir dar blogiau, nes kaktą į kaktą smūgis automobilių važiuojant 200 km yra tikrai labai baisus. Tai šitas pilietis čia tas tradicijas jau prieš 10 metų, 2011 metais pradėjo važinėdamas girtas. Ir čia rinkimų išvakarėse, nežiūrint to, patiklus Kauno rajono gyventojai jį išrinko į tarybą. Ir jisai vėl kandidatuoja. Ir čia, kaip matot, Kauno rajonas, Šilutė, visa Lietuva pasėta šito šlikštaus konservatnikų amaro. Ir jį reikėtų tiesiog išpurkšti rinkiminių diskolofosų ir palikti visus už borto. Tai būtų geriausias sprendimas Lietuvai. Ir čia va tikrai būtų galima pasakyti, tai yra geriausia, kas nutiko Lietuvai. Bet čia jau matysim po rinkimu. Pabaigai vienas toksai momentas, kurį mes jau rodėm, kaip žurnalistė pasakojo, kad artimiausias namas nuo sprogusio dujotiekio Pasvaly yra už 800 km, kuris irgi turėtų būti evakuotas, bet detalių taip ir rimtesnių ir nesužinojom. Ten sako, nu čia žinokit, lyg netyčia sprogo, čia Igničio viena iš kompanijų taip pasakė ir po to viskas užtilo ir nugarmėjo. Dabar gavom vietinių gyventojų liudijimus su vaizdeliais. Vaizdo stebėjimo kameros, nufilmuotas yra ir pats sprogimas, mes jį parodysim laidoje, bet
žmonės paliudijo, kad prieš sprogimą būtent toje vietoje buvo atvažiavusi brigada to pačio dujotiekio darbuotojų ir kasinėjo, kapstėsi ten su įvairia technika netrumpai. Ir kai jie išvažiavo, už kelių valandų įvyko sprogimas. Ar Igničio Šaikutė nežinojo, kad ten jų žmonės dirbo, ar ten ne jų žmonės dirbo? Ir galima įtarti kokią tai diversiją. Gal dirbo kažkas kitas apsirengęs jų specrūbais, prisidengęs jais. Čia sąmokslo teorija, o dabar kaip ir sakiau, žadėti tie vaizdai. Čia matote video, nufilmuotas pats sprogimo momentas, kaip sprogo, pradžioje matote dūmai, po to sprogimas, kaip įvyko sprogimas. O vėliau dar žmonės mums atsiuntė ir dar įdomesnių vaizdų, visai šalia, netoli gaisravietės, kaip atrodė visas tas gaisras. Jo, čia va, garaž, bet taip, sienas vis atrodo, lauk, kaip kad dien būtų. Ir išeinam į lauk, pastas net dreb. O lauk, va taip, atrodo, viskas. Unikalūs kadrai niekur nerodyti ir unikali liudininkų vietinių informacija apie tai, iš tikrųjų viskas, kaip matote, drebėjo, ugnis baisinio dydžio lydėsi, asfaltas ir kaito aplinkiniai namai, ten per plauką realiai išvengta didesnių nelaimių ir didesnių gaisrų. Nerodyta visa šita informacija, tiesiog mes gavom išimties tvarką, ją ir jum parodėm ir Lietuva turi žinoti tiesą, kas kur vyksta. Tai šita įdomia informacija ir baigiam šiandien laidą, tai buvo 314 laida iš kiemo pusės. Dėkojame visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon sistemai, tiek ir pervesdami vienkartinę paramėlę į komiko teatrą. Apačioje po šito video yra visi rekvizitai. Ačiū jums visiems, nuoširdžiai dėkoju už paramą, už palaikymą. Mes visi kartu tikrai padarysim Lietuvą šviesesnę, gražesnę ir oresnę gyventi mums visiems. Ate!